Labas, Augustė. Labas, Patricija. Sveiki atvykę į mėnesio juodaragio sąskrydį. Gaunasi kaip ir paskutinis sąskrydis, todėl tikiuosi labai bus šaunus, puikus ir geras. Žiauriai smagu matyti tuos veidus, kuriuos senai matėm gentyje. Labai smagu matyti ir naujus veidus, kurių dar niekada nematėm. Tai netrukus turėjau prasidėti susipažinimas, tai šitas įžanga bus labai trumpa. Ir be abejo, smagu, vis dėlto smagu matyti tos veidus, kuriuos matom beveik kiekvieną dieną per vasarą. Tai iš tikro, jo, mūsų gentis šiemet bus kaip niekad didelė ir proga yra irgi kaip niekad svarbi. Bet dabar bus pristatymas, kuris yra skirtas naujiems savanoriams, kurie dar nesavanoriavo. Kitas klausimas, kas yra tas juodaragis mums patiems. Man tai, kaip minėjau, yra kūrybos džiaugsmas ir prasmė, nes kūryba tai iš tikro pats didžiausias dalykas ir kas turbūt mus skiria nuo visos kitos gyvūnijos pasaulyje. Ir tai yra labai prasmingas išgyvenimas, labai gilus ir besiremiantis prigimtinę kultūrą, kuri yra gyva, tikra. Tai žinoma labai svarbi pagarba tėvynei, mūsų istorijai, pagarba gamtai. Taip pat tai yra ritualas, kuris virsta žaidimu ir atvirkščiai žaidimas, kuris virsta ritualu. Tai yra magiška akimirka mūsų genčiai ir didelė draugų šventė, dėl kurios čia ir atvykstam. Net turim savo gentį žmonių, kuriems gal ir visai neįdomi ta kultūra ir muzika, bet jie atvyksta, nes čia tiesiog gera būti kartu ir visą tai daryti. Noriu perduoti mikrofoną Augustai, mūsų genties ganytojai, motinėliai. Mama! Jo, tai iš tikrųjų. Ir kviečiu jau truputį keltis nuo laužo ir keliauti link aukuro. Kad priesaiką darau tikrą širdimi ir laisvą valią, iškeliu ranką prie dangaus. Būk pasveikintas juodaragi. Aš su tavimi. Aš esu gentis. Mes gentis. Šaknim gilin. Nuo sutemų iki aušros. Dabar ir visados. Po perkūnais. Sveiki tapę.
Ovilė, tu jau esi. Gerai, tai šiandien dienos numatyta, gal pirmą pradėsiu nuo šitos dalies apibraukytos, tai čia noriu pabrėžti Manitų vairuotojams, kad Manitų šiandien pilnu tempu labai visur reikalingas. Tai mūsų nepalikit bėdoj ir kai iškvietimą gausit, tai prašau atsiliepti ir atvykti. Toliau šiandien Laimonas planuoja iškart po pusryčių reisą į klojimą, jeigu kažkam kažką reikia atvežti iš klojimo, kas dar ten likę. Čia mes aptarėm jau, kad Solveiga su komanda. Toliau burtų kiemas, susiūti ir kabinti tentą. Tai ar yra susiūtas jau tas? Yra, taip? Tai šiandien atvažiuoja skautai, aš juos pirmų numerių gasiu siunčiu pakabinti tą tentą, gerai? Toliau važiuojam. Vartų palapinė, Laimonui žodis tau. Man reikia 8 Kešarai. riogų, nes jinai labai sunki. Garsiai. 8 reikia. Kiek reikia žmonių vardą? Valandai pusantros, kaip reikia. Lindaugas. Po pusryčių. Lindaugas. Laimonai, tai su bendravom ir 4 ranka. Marius. 1, 2. Ir jinai privalo būti su numeriu. 4. Du žodžius. 5. Gerai, dar gal užteks kešarų. Gerai. Toliau kešarų kabinimas. Kas šitas biuletenas yra? Kas dar kam dega skundžiamės dabar arba niekada? Ai, užsalos. Na, turiu nematyti. Kritiniai svarbiausi dalykai, kas yra už viską svarbiau. Jokių mašinų keltais. Turėsim apsaugos, kažkiek apsaugos, 1 ar 2 žmonės budės ant kelio palei aikšteles. Vienas pastebėjimas, neįtikėtinai sugeba pastatytas mašinas per pusę sekundės. Jau tik nepažiūri, jau stoja viena kita trečia penkta. Kai išmėkęs viskas, kas stoja, nepradėkit diskutuoti su jais ten, ar čia aš atvažiavau to ar ne. Prašom pakelkit mašiną, viskas niekam nežinau ir nepradėkit jokių diskusijų. Tai reikia 2 vyrukų, nes turim pusę tik tai tų stulpų, kurie tinkami su kirviais, pabandysim rasti tiesių stulpų reikalingų. 2 vyrukai keliam rankas su kirviais. Dabar. Nėra laisvų vyrukų, dabar tikrai 2. Makaras. Rimantas. Už 2. Čia už 2 žinok. Va, su Vytautu. Tai trasta. Saulė? Jūs žinot, kaip reikia Sveiki sugrįžę namo, tai būtų tai, kas yra apie gentį. Labai skirtingi žmonės, bet jungia kažkoks bendras vardiklis. Ir aš tą vardiklį kažkaip jaučiu. Dar sakiau pirmom dienom, kad labai pasilgstu būdamas svetur kažkur, tai ko pasilgstu šitų žmonių, kurie čia yra. Tai man visų pirma tas šeimos jausmas, žinai, namų jausmas, kas jungia mus visus, nors labai daug žmonių, kai yra masė, tai jau pasiklystam, žinai, skirtinguose charakteriuose, bet vis tiek yra kažkur kybantis tas bendras jungiantis vardiklis. Bet tada pagalvoja, tai ko mes čia esam, žinai, kas mus čia, kodėl mes vis dar čia, žinai, po 20-30 metų praėjus, kodėl aš nemetu šito viso reikalo, nors jau ir Juodaragis turėjo baigtis 10 kartų ir visi žmonės ten išeiti, bet vis tiek, ta prasme, visi lieka, nes yra kas traukia, kas kviečia namonės. O kas jeigu ne taip? Kas ten traukia, žinai, tą senovę, tuos kailius susidėti žmogų, kuris yra architektas, pavyzdžiui, ir ten sėdi, žinai, arba įtyšnikas meta viską ir eina, žinai. Nes tame jausme kažkas yra tokio baltiško, kas mums būdinga, man atrodo labai. Mes nuo to negalim išeiti, pavyzdžiui, ugnies paprastos. Man trūksta visada ugnies, dūmo, žinai, kažkokio, kur aš sėdžiu prie ugnies ir šito, vakarų pasaulyje labai mažai yra. Čia tai, žinai, pas mus neatskiriama dalis. Pats prisimenu, kaip prasidėjo, žinai, Juodaragis ir kaip runa kažkokia išpaišyta pajūrio smėlyje tapo kūno, dar ugniaus siųsta iš senų laikų.
kažkaip tai, žinai, tokia buvo kaip žuvėdra ir ten buvo ieškoma gal kažkokio ženklo. Tada buvo tos prasmės 96 metais, pavyzdžiui, buvo jos labiau aiškios. Dabar, kai mes perinam į tokį masiškumą renginyje, tai aišku ir tai unikalu, kad, ta prasme, galima išlaikyti dar tą baltišką dvasią tokiam dideliame feste. Tai tos prasmės man kažkiek tai labiau gal pažįstamos iš senųjų laikų, žinai. Runos ne taip gal, bet dievų pasaulis visas. Beresnevičius, jo mitologijos, Norbertas Vėlius ir visi kiti, žinai, mitologai, kurie įkvėpė to meto, nežinau, pogrindžio jaunuoliams drąsos ir kažkokių idėjų kurti tokius unikalius renginius, kurie vat iki šių dienų išgyvena. Ir dėja paskutinis, bet kažkaip aš nejaučiu pabaigos. Man atrodo, kad, ta prasme, tai dar ne pabaiga. Tai yra kažko kito pradžia. Ta prasme, šitie žmonės visų, mes irgi esam čia labai buitiniai visi. Mes apie darbus čia esam, mes ne apie filosofijas, apie prasmę festivalio, mes čia turim labai daug atsakomybių ir retai gal išplaukia tos kalbos apskritai apie prasmę kažkaip baltiškos kultūros šitame renginyje arba kas mus čia sutraukia visus. Mes tiesiog darom darbus, nes jų labai daug. Bet paskui, žinai, kažkur tai pakimba ta prasmė, dėl ko mes čia visi esam. Tik tais vis tiek pradžioje yra būtent tie darbų, tas kažkoks listas, kurį tu turi, ta prasme, padaryti. Ir ant galo, kai tu praeini viską, aš, pavyzdžiui, irgi mes dažnai vienoje srityje užsisukam, kai buvom amatų kiemas, amatų kiemą darai, tu festo nematai. Ir išeini vieną dieną arba vieną vakarą, praeini festivalį ir sakai, wow, kas šitą festą organizuoja, nors tu pats esi dalis jo. Tai apie tą, žinai, faktas, kad gal mažai kas kalbasi, arba aš nelabai girdėjau, žinai. Bet žmonės būna po ilgo laiko, po metų vieni kitų pasiilgę ir šiaip yra kalbos apie viską. Ir tada tas sudaro ant galo tą, žinai, tokį šeimos pojūtį kažkaip, tame baltiškame, nežinau, fone. Muzikos, amatų, menų, simbolikos ypatingai, ženklų įvairių, kurie kažkaip tai kažkokiu būdu pasimato šitame renginyje. Ir turbūt jungia. Bet muzika yra vienas iš pagrindinių akcentų. Muzikinis festas visada buvo juodaragis. Ir paskui jie, matai, išaugo ta baltiškoji dalis su visom tradicijom. Tai per muziką ateina visa, kaip, žinai, medis yra tik tai kažkokia tai materija. Jeigu jisai nesiubuojamas vėjo, tai jisai būtų be gyvybės. Tai kaip ir muzika, žinai, žmogui įkvėpia kažkokių, tai, žinai, nežinau, sukelia kažkokius kitokius jausmus. Tai va taip, Gintai, gal. Supratau, kad moterys, kurios neturėjo brolio, jos nelabai žino, kas čia per marsiečiai tokie. Žiūrėkit, ramiai. Pasiruošia. Tiesias nugaros. Ir tiesias nugaros. Ir ką supratau, kad kokie jie bebūtų grubūs išoriškai, jie yra labai pragmatiški iš vidaus, labai racionalūs ir nerodo emocijų, bet tai nereiškia, kad jų nėra, jos yra, bet jie be reikalo neišsiduoda, jie kaip medžiotojai, kaip kariai. Kad neparodytų, kas jis toks iš tikrųjų, jisai neatidaro vartų iš karto ir nesako, štai ir aš, va, imkit mane ir skaitykit. Jis kaip tik pasislėpęs kaip geras medžiotojas, užsimaskavęs su visų kamufliažu, kad tu prie jo paprastai neprieitum, nes jisai tampa pažeidžiamas. Jeigu jis tampa pažeidžiamas, jis lengvai suvirškinamas yra. Begalė kokia. Oho, su mielu noru, tik tai pasakyti. Tik kapot nereiktų. Jo, tik tai kapot nereiktų. Tai vat būtent ta vyriškumo savybė man yra gal net įdomiausia, nes medžiotojas ir karys, jisai vis tiek mąsto kitokiais dėsniais, jis turi dėsnių suprasti, jis negali bet kaip gyventi, jis turi dėsnių suprasti, jeigu jis jo nesupranta,
Jis nežino, ką jam daryti, jis yra pasimetęs. Tai sakyčiau, šiuolaikiniai vyrai turi, didžioji dalis miestiečių yra pametę tą orientyrų skalę. Gulščiuką, vertikalę, horizontalę. Pas juos yra visa sistema kompaso išderinta dėl įvairių tikriausiai civilizacinių šitų veiksmų ir procesų. Ir yra pažeistas tas, aš netgi iš viso matyčiau lyčių karą kaip vieną iš geriausių sunaikinimo tautos būdų. Nes supriešini kartas tarpusavį, supriešini lytis tarpusavį ir viskas. Tu paverti vergais visus, ką nori paversti. O iš tikrųjų, tas vyriškumas, apie kurį aš kalbu, tas laukiniškumas, man daugiau siejasi su tuo orientyrų sistemos nepraradimu išsaugojimu, su tuo netvirumu iš karto, tuo neatsidarimu, tokio būtent saugojimu visų vartų, visų pilėnų saugojimas ir yra, kai tu neišsiduodi, kas tu esi. Tavęs negali nuskaityti taip greitai ir tavęs negali pažeisti taip greitai. Tada ir tavo aplinkos žmonės gali jaustis daug saugiau, jeigu ta laukinė prigimtis yra subalansuota ir išlaikyta. Yra netgi fiziologija, aš taip žiūriu į kūnus, vėlgi kaip skulptorė, negaliu nestebėti žmonių, portretų, kūno pozicijos, raumenų, griaučių. Tai matau tokią stiprią, žodžiu, šitą, netgi kartais išsiduoda tų tikrųjų archeologinių baltiškų genčių bruožai. Labai matos, kurie yra dzūkai, kurie yra žemaičiai, iš sudėjimo. Matosi, kurie yra iš jotvingių kilimo, kurie yra iš sėlių kilimo, nes yra net, gali tą stebėti. Iš tikrųjų, čia būtų įdomus tyrimas kada nors, jeigu kas nors akiliau pasižiūrėtų. Tai čia, kurie yra, kiek aš su jais labai trumpai susidūriau, bet galėčiau pasakyti, kad jie yra geriausi egzemplioriai būtent to gentinio, tikrojo, to senojo archainio palikimo. Kūnai išduoda tai. Mąstymas išduoda tai. Žvilgsnis, aš stebiu, kur nukrypsta žvilgsnis, matau, kad jis tikslingai nukrypsta ten, kur reikia iš esmės. Didžioji dalis yra žaizdoti, matau. Didžioji dalis yra randuoti, labai daug patyrę. Irgi yra sužeisti, tai jau vadinasi žino, kas yra kančia ir kas yra vargas ir nuovargis. Ir tas nuovargis, matau, kaip jie moka su juo dirbti su tuo nuovargiu. Tai tas man daro labai didelį įspūdį, tarp kitko. Nes ištverti ilgose kovose, vis dėlto reikia turėti pajėgų. O tada kas yra tos pajėgos? Dvasios stiprumas, fizinis sveikumas, ne? Ir jie kažkaip jį sugeba išlaikyti ir jie tada ištvermingi. Ponai, ar girdi mane? Greičiau. Jonės Eglinė atiesinna tentą. Šalmus, chebra, užsidėkim visi. Paklauskit Jono, ar galima paimti tą trosą, kur 100 metrų jom pirkau. Žinokit, į mane nesikreipus. Ar kažkas kvietė Joną, Jonas klausė. 13 festivalis, kai buvo Velnio duobėjai, tai aš po jo turbūt pirmadienį vakare sėdėjau visą šlapęs jau kokią 4 ar 5 parą. Mes sėdėjom gal 4 prie laužo, likom kūrenti laužą, buvo visos palapinės, viskas buvo permirkę, aklinoj tamsoj, sėdėjom su kirviais ir matėm aplinkui vietinius šmirinėjant, ieškant paliktų, ne vietoj padėtų daiktų. Galvojau, kad visgi turbūt, kad teks ugniaus telefoną išsitrinti ir nebebendrauti. Bet žinai, išsimiegi, išsimaudai vonioj, pabūni ir turbūt, kad pasimiršta tie skauduliai, lieka tik geri prisiminimai ir tada kitais metais kažkaip savaime vėl tas ratas įsisuka. Tai čia seniau buvo, kai tai buvo iš tikrųjų tik tais toks festivalinis dalykas. Ko įstems, keliam toliau! Lyša ten.
genties pagalba mes įvietinam tą erdvę visai tai bendruomeniai, su kuria susijungiam visas tas 4 dienas. Jau matai pažįstamus veidus, tu matai, kad tie pažįstami veidai atsiveda dar draugų, tu pradedi pažinti, tu jau pradedi sveikintis metai iš metų, tu nujauti tą tokį šeimos jauseną, kuri stiprina ir veda į priekį ir kartais tu net pamiršti apie save. Tu pagalvoji, kad reikia, kad būtų faina visiems ir tada tu supranti, kad kartais užtenka žvilgsnio vienas kitam, tiesiog pasižiūrėti ir, žinai, tas žmogus jau žino, ką daryti. Tai man atrodo, va ta bendruomenė tai yra ir gentis, ir lankytojai. Ir man atrodo, va čia ir yra tas, man atrodo, menas, kai mes gebam matyti ir susiliejam ir su gamta, ir su žmonėmis, ir gebam daryti didelius dalykus kartu. Nes be bendruomenės, be lankytojų, be genties, be dalyvių, be visko, man atrodo, tai yra tiesiog sala. Supratau, ryšio pabaiga. 95% dan. Simas Manitų, atsilaisvinęs, gal kam ko reikia. Kai mes vis susirenkam, planuodami, galvodami, organizuodami tą renginį, kartais patys pasijuokiam, kad nesuprantam, kodėl mes susirenkam, tai kas vis dėlto yra tai, kas mus visus taip sieja, kad mes tai darom visą laiką. Bet viduj jaučiu kažkokią ramybę, kad galbūt man nėra taip svarbu atsakyti, kas vis dėlto tai yra. Man rodos, kad tai, kas vyksta čia ir kas yra kuriama čia, yra savotiškai neįpareigojantis dalykas. Tu gali pats pasirinkti, ar ne? Tu pats gali nuspręsti, kuo tu nori tikėti, kuo nenori tikėti. Ar tu eidamas prie aukuro save priskiri senai lietuvių religijai, ar nepriskiri, tai nėra svarbu iš tikrųjų. Nes čia gali susirinkti visi, kuriem ten gera yra. Man ta transformacija buvo įdomiausia ir atrodė svariausia to, kas čia vyksta ir ne tik juodaragį apskritai. Ir mane būtent tai įtraukė, būnant labai jaunu žmogumi, ir man tai visada atrodė pati stipriausia pusė. Ir viskame, kame, ir muzikoje, ir grafikoje, ir bet kokio raiškoje, ir manau dėl to šitas renginys ir vadinasi Šiuolaikinės baltų kultūros festivalis. Man asmeniškai svarbiausia tie kūrėjai ir ta kūryba, kuri tikrai buvo transformuota ir tikrai šiuolaikybės sukurta. Čia pasirodo daug kūrėjų, tie, kurie jaučia ir gali savo kūrybą išreikšti tai, kaip šiuolaikinis žmogus gali perduoti savo šaknis ar ne, jas pajausti. Tai būtent tai ir pakeitė mąstymą apskritai apie mūsų šaknis, apie mūsų ir tradicinę kultūrą, nes ją galima pažiūrėti taip, kaip pat šitie kūrėjai, kurie tą daro labai daug metų pažiūrėję. Mobilė, ką tu dabar veiki? Ieškau vyro, kuris nori daryti meną. Per patį pirmą festivalį, kai aš atvažiavau, po festivalio, aš atsimenu, aš pasilikau ilgiau ir mačiau, kaip tvarkosi, nusirinkinėja visus objektus, visas scenas, visus menus, visas palapines. Ir aš buvau kaip stebėtojas iš šono tuo metu ir man tada buvo labai stipri emocija, kad kažką aš atradau, kas visada lyg buvo, bet aš to nežinojau pilnai, kad aš kažką radau tokio, ko nežinau, kad aš pasiilgau iš esmės. Aš manau, kad daug lemia tai, kad mes sutraukiam
tokią publiką, tokį koncentratą žmonių su ta nuojauta, kad lyg iš nuojautos kažką darom, lyg pilnai nežinodami tos prasmės, nesudėję į žodžius, bet lyg visi tą jaučiam. Tai man atrodo ir tie žmonės, kurie atvažiuoja kaip lankytojai į festivalį, jie irgi su ta nuojauta žmonės yra. Ir kai visi susirenkam, mes toks koncentratas į vieną vietą, mes vienas kitą labai irgi pajaučiam tada ir tos visos vietos ir tos erdvės jos tada įgauna pilnai prasmę, nes jeigu neatvažiuotų visa grupė tų žmonių, kurie tą jaučia, tai čia ir būtų tik tais iš metalo, iš medžio, iš lazdynų, iš kažko pastatyti objektai, kurie jie patys iš savęs galbūt neturėtų tos tiek prasmės, kaip kokią jie įgauna, kai susirenka žmonės, kurie išjaučia, ką reiškia tie objektai ir tas užuominas jie pagauna. Praeitais metais, kai nebuvo man to projekto, tai visi atvažiavo ir klausė, nu tai ką jau čia šiemet darysim, kas čia bus tokio įdomaus. Ir kai pasakiau, kad man tai šiais metais projekto jokio didelio nedaro, tai buvo jiems visiems nelabai buvo gal įdomių darbų, ką veikti pasirodė, gal su tais čiaupais ten sukinėti ne taip įdomu, kaip ten tuos keistus projektus, sudėtingus, sugalvot, padėti, išpildyti. Laimonas kviečia štabą. Reikia kokį 13-14 metrų troso. Gal turi laiką, kada važiuosim išgręžti vartų? Kokios storio troso? Girdžiu. Ar įmanomas greitas pakemas lėkšyną? Armatūrom, nes kitaip trūkda viską. Davai kas nors padėk. Tai labai tavęs laukia. Laimonas kviečia štabą. 20 minučių, suprasta, priimta, laukiam, pabaiga. Didžiulė atsakomybė, tai kas bus sukurta, kad veiktų kaip nauja kokybė, kaip erdvinė kokybė, kaip naujas nuostabos patyrimo, iš vis naujų rakursų atvėrimo. Toks laukas, į kurį gali patekti. Aš einu į tenai, kur galiu turėti visišką kūrybinę laisvę, tuo pačiu ir pilną nešti atsakomybę. Tai aš į tokius dalykus einu, aš juos atsirenku ir man tai atrodo ta grynuma architektūros, kur yra toks vidinis šauksmas, vidinė aistra, kūrybinė ir tam tikroj vietoj, tam tikroj gamtiniai terpiai. Tai turi galimybę atverti tokius grynuosius architektūros, filosofijos netgi tokius išgyvenimus, bet tie išgyvenimai yra netekstiniai, žinoma, jie yra apimtiniai, erdviniai santykiai. Čiurlionis darė projektus grynosios architektūros, paveikslų cikle mieste, ten kaip gal ir Vilniaus kokia vizija, ar tam tikro pasakiško lietuviško miesto, bet projektai Čiurlionė yra. Man jie vaikystėje labai padarė didelį įspūdį, kaip galima šitiek laisvai, sapniškai, debesiškai žiūrėti į miesto visą tematiką. Tai jo, Čiurlionis vienas iš tų stipriausių pačių architektų yra. Aš vakar galvojau, kad mes kiekvienas turim savo šventumo, galima irgi tai pavadinti, išraišką. Ir ta šventumo suvokimas, ne visi žmonės tą suvokia ir ne visi žmonės tą pajaučia, ne visiems tai duota, ne visiems reikia.
Bet yra žmonių, kurie jaučia ir kurie perduoda. Ir tas pasitikėjimas tuom, kuris jaučia ir perduoda, jis ir perduos, jis ir pasakys, kokiais būdais tai padaryti. Tada atsiras religija, kas man labai yra kaip yra. Atsiranda struktūros, atsiranda mokymai, atsiranda mokytojai, guru, vadovai, kas tik nori, jiem duota. Šitas festivalis irgi nevyktų, jeigu nebūtų žmonių, kurie jį inicijavo, kurie turi pajautimą ir nei vienas iš čia dalyvaujančių niekada nepajus, ką realiai turi tas žmogus, kuris bando tai perduoti. Mes gauname savo interpretacijas, tą, ką jis mums siūlo. Ir tai yra su viskuom, įskaitant šventumą. Tas mūsų suvokimas, kad mes visada norim gauti, visada norim imti, visada mums turi kažkas kažką. Bet jeigu imti bendrystę kaip tokią, bendrystė yra ne tik imti, bet ir duoti. Kartais imti yra iš tų, su kuriais gera, o duoti tiems, su kuriais nelabai. Ir ir tie žmonės, būdami bendrystėj su... Aš visada sakau apie žmonės pirmokai, antrokai, trečiokai sielos prasme. Tai būdami pirmokai, su dvyliktokais visada auks. Dvyliktokui visada reikėtų suprasti, kad pirmokas mokosi. Man tas labai dar patiko, kad mes nesimokom dalykų, o mes atsimenam. Mūsų siela kaip begalinė struktūra, kaip mes visatos atspindys, ar ne? Mes esam tik visatos gabalėlis, kuriame, jeigu imt apskritai viską, yra mikro, makro, kad mikrodaleliai yra visa informacija apie makro ir makro visa informacija apie mikro. Tai tas išsiplėtimas mūsų iki to maksimumo, ką mes galim turėti, iki tos didybės, tai yra visas mūsų kelias. Jaunimas puikus, aš sakyčiau puikus. Daugelis domisi savo praeitim, savo šaknis ieško ir naudoja visokius tautinius ženklus šiuolaikiniai erdvėje. Tai aš manau ir bando kažkokį tai apčiuopti, kažkokią tikėjimą, kažkokią prasmę suteikti, bet ne kažkokią kosmopolitinę, bet tautišką, lietuvišką, baltišką. Nes tos apeigos, josgi įprasmina tavo gyvenimą. Šiaip gyveni ir viskas, bet yra apeigos, yra šventės ir jos, kaip sakant, tave įprasmina. Bet kokį dalyką sėdi prie stalo, jeigu tik tai pradedi tik tai ėsti, tai tu tik tai valgai. Bet jeigu tu matai tą visą gerybę ir galvoji apie tą pateikimą, apie tą ranką, kuri vis tik tai leido tau daeiti iki tokio lygio, kad tu gali sėdėti ir turėti tą visą gėrį aplinkui, tai aš manau, kad tada jau visai kita prasmė. Tai lygiai taip su viskuo. Aš čia buvau 2017 metais, mano draugai Australijoje žinojo, kad aš keliauju į Lietuvą ir mums padovanojo mano 50 metų gimtadienį dovaną bilietą į šitą dalyką. Tokiam festivalį Australijoje tai būtų beveik vien tik suaugusiai žmonės, žinai, virš 18 metų. Irgi skirius, tai čia būtų, Australijoje būtų daug daugiau alkoholio kultūros, žinai, būtų daug girtų žmonių ir daug, nežinau, kitaip būtų, mažiau, beveik visiškai vaikų. Pavyzdžiui, mūsų narių vaikai, jie vos kalba lietuviškai, žinai, mes nors bandom kalbėti lietuviškai. Kai kurie iš mūsų grupės visiškai vos nekalba lietuviškai. Ir kai reikia išmokti dainos, tai jiems labai sunku, nes, žinai, jie yra tokie žodžiai ir mes turim išaiškinti, ką tai žodžiai reiškia. Ir dažnai būna tokie senoviški žodžiai, kur net žodyne nėra tokių žodžių, žinai, arba tarmiškai kažkokie žemaitiški žodžiai ar iš ko nors kitokio Lietuvos krašto. Daug tos dainos yra sumaišyta visokių lenkų, rusų žodžių, kur
turbūt lietuviai čia suprastų, kas čia yra, bet mes kaip australai, mes tik mokam australų, anglų kalbą ir lietuvių kalbą, tai nelabai susigaudom, kaip būna rusų ar lenkų ar vokiečių kalbos sumaišyti. Ir man įdomu tie visi seni dievai, man labai įdomu kartais, kas jiem apsitiko, ir man rūpina tie seni dievai, bet įsirinkti tarp tų senų dievų, ypač lietuviškų, kur aš nelabai pažįstu ir kažkokių buvusių politikų, tai aš nežinau, tai čia yra tarp tokie, aš eičiau turbūt į mitologiją pats būčiau. Man buvo biškai gaila, kai mes girdėjau, kad švenčiam Mindaugo karūnavimo kažkokį dalyką ir aš galvoju, visi čia švenčia, švenčiam, nežinau, kiek buvo, 500 metų ar 600 metų ar kažkiek. Ir man buvo tai, kaip čia gaila, tai buvo tas momentas, kai Lietuva atsidavė į savo šaknų ir prisidėjo prie tos Romos ir jau, nors buvo simbolinis dalykas, bet tai buvo pradžia, kai jie jau atsidavė tą visą, ką jie mylėjo, savo miškus, savo aukurus, savo dievus ir nuo to momentų viskas taip išnyko ir toliau nuvažiavo po biškį, bet dabar atrodo, atgimsta tas viskas truputį. Nežinau, kaip sėkmingai, man sunku suprasti, jeigu čia, aš matau, kad čia yra aukurai ir tokie žmonės, kurie myli tokius dalykus, bet man sunku, aš kaip australas, man sunku suprasti, kas čia yra iš tikrųjų, man labai malonu tą pamatyti, bet aš biškį bijau, turėti nuomonę, nes aš taip, nežinau, iš tikrųjų nežinau daug apie tos dalykus. I suppose just being, being around people, not having the pressure of like everyday life on you, being able to relax, listen to some good music, have some good food, go and look at people doing arts and crafts, learn something new. All of it really, I just think is fascinating. Really, it's just a great place to be. I feel particularly comfortable here. So I think that in itself is reason for recommendation. I can't say that in some of the festivals I've been in, again in the UK, that I felt safe. Whereas here, there's no problem at all. Everybody's very friendly, just standing at the bar, I've made lots of friends and whatever. So yeah, it's great, it's just fantastic. Everybody is positive, there is no negative vibe here. I think that's the way to put it, there is no negative vibe. So, I think it's people trying to preserve the history. I think that's probably the way that I see it, and all these people have an interest in that kind of history, I guess. We've got the modern world where it's all hustle and bustle, and you're in a city and you're all working 9 till 5, and you go home and you spend time on your own in front of the TV and whatever. But this kind of calls to people, they think, they all want to be here. They'd live here if they could, because it's just a very human aspect, being together, all experiencing the same stuff, all just enjoying life, I guess. And I think that's what brings people here. There are some similar kind of concepts for festivals and stuff in the UK which are very family oriented. Obviously there's a lot of children and stuff here. Again, there's a lot of activities for them to do. It's not just a bunch of people listening to loud music and getting drunk. Obviously, there is a little bit of that. People are certainly enjoying some beers and whatnot. But I was here until late last night, listening to music, having drinks, and you didn't see any drunk people. There were no, even some children were out late into the evening as well. Whereas in some of the festivals, in the UK in particular, you wouldn't want to take children to them. Not the sort of environment at all, really. But here, yeah, I can see how it can work, and it provides a valuable socialization for the children as well, being around so many people. Because the only other time that they're in gatherings of this size, they go to school and they'll be in their classes with a number of people and whatever, but this is the only real opportunity that they'll have to be in such a large social situation. It's certainly beneficial in that respect.
I have seen stuff like that before, but you know, it's always impressive to see something like that. Mes vienas kitam darom milžiniškas įtakas. Va dabar juodaragis suteikia tam tikram būriui, tam tikros rūšies žmonėm pasakyti mes. Nes mes turėjom galimybę susitikinėti, vienas kitą atpažinti. Ir aš nesakyčiau, kad čia buvo smegenų šturmas, kad čia buvo įtaka daroma sąmonė. Ne, atvirkščiai, čia tarsi tos įtakos nėra, bet tie žmonės, kurie nori atsispirti įtakoms svetimoms, jie irgi turi vienas kitą atpažinti ir irgi turi vienas kitą palaikyti. Tai kai mes lietuviai atpažįstam, kad jeigu mes pamatom, kad taip, kaip aš giliai širdį jaučiu, bet nedrįstu kalbėti, gyventi, reikštis, kad tokių, kaip aš giliai širdį jaučiu, yra daug. Ir kai mes susitinkam čia, mes vienas kitą atpažįstam per tą širdies jausmą gilų, tada tikrai yra didžiulis padrasinimas ir pasaulyje, ar kitur už juodaragio ribų gyventi ir nebijoti savo širdį teikti, nebijoti to, kad esi lietuvis pagaliau, kad mes turim teisę būti po galais. Kas yra nepasidavimas, kas yra atspirties taškas, tai suteikimas savo teisės būti. Tada tu gali gintis. O gintis yra nuo ko? Kai visos natūraliai tautos didėja, auga, aš jau nekalbu, kai kurias smarkiai auga, tai lietuviai mažėja ir fiziškai, tai yra atgimstamumu, ir jie mažėja kultūriškai. Nepaprastai didelis procentas lietuvių praranda lietuviškumą dėl to, kad nuolat pasiduoda įtaką. Buvos nesavanoriškai. Atvirai šnekant, lietuviška laikysena, kabutėse, tokia, kad iškiši galvą ir pradedi dairytis, o kuriai įtakai čia man greičiau pasidavo. O tokio pasirinkimo būti savimi iš vis nebėra dienotvarkė. Tai vat juodaragis ir yra 3 paros būti savimi. Parama vienas kitam, palaikymas vienam kito, drąsos būti su širdim, su savo širdim. Neišduoti jos, neužgniaužti, neišsižadėti, nepriimti svetimo vien dėl to, kad garsiai kažkas tau jausi reikia, bet vis dėlto laikyti savo širdies. Tam irgi reikia padrasnimo, bet juodaragis padrasina. Mes padrasinam vienas kitą per juodaragį. Kaip sakė ir pats Ugnius, kad reikia, kad visa Lietuva virstų juodaragiu. Šita prasme, tos įtakos, tos laikysenos, buvimo įtakos. Tai tu tiesiog savo elgesiu turi laikytis savo vidinės taisyklės. Ir jeigu jinai apgalvota, iš širdies kylanti, tada jau net nebesvarbu, kaip kas apie ją sako, kaip ten ką. Ir jeigu atrandi palaikymą, tas palaikymą tavo taisyklė gali pradėti skleistis. Čia atvirkščiai, čia vis dėlto juodaragio aplinkoje pirmauja, vyrauja mūsų dvasia. O tie, kurie gal yra svetimi jai, bet norom, kažkaip per klaidą ar atsitiktinai čia atsidūrė, vis tiek poveikį gauna. Gal ne iš karto stiprų, skirtingai stiprų priklausomai nuo jo paties vidinės būsenos ir taip toliau, bet tas poveikis vis tiek yra. Vis tiek jis yra stiprus. Ir pavyzdžiui, užmojais po tokio šitiek milžiniško kiekio žmonių, kurie dar ir alų geria pastoviai, kad palikti švarę salą, čia yra pagarbos ir savigarbos dalykas, čia jau yra teigimas. Jau čia daug atsirastų, kurie mielai, reiškia, bet jie šitoje aplinkoje, jau ta aplinka jau juos
vis tiek spaudžia veikia. Arba jie čia lankysis ir nebenorės netgi taip daryti, arba jie bus priversti taip elgtis kitur. Ir jeigu tas juodaragis plėstųsi į Lietuvą, kaip palinkėjo Ugnius pats, tai iš tikrųjų tą apimtų ir jie būtų ir iš Lietuvos išstumti arba būtų priversti įteikti elgtis, kaip mes jaučiam, kaip mūsų dvasia lieka. Čia yra dvasinis karas, dvasių karas. Šitoj žemėje turi teisę gyventi mūsų dvasia, lietuviška dvasia. Jis turi kovoti už tą žemę, neišduoti, nepasiduoti kitoms įtakoms, atsispirti jom, teikti save, spausti juos, kad jie gyventų šitaip, kaip gyvenam mes, ne čia mūsų žemė. Čia mūsų, kaip pavyzdžiui, siela kūne. Jeigu tu pradedi užleisti savo kūną visokioms piktoms dvasioms ar kažkokioms užskrendančioms, tai vieną dieną tu viena ranka vienaip darai, kitą dieną kitaip, jau pat iš viso tampi niekas. Tai dvasia turi įsikūnyti taip, kad tas kūnas vykdytų jos valią. Ir šito tėvynė ir šita žemė joje turi groti mūsų muziką, mūsų dainą. Jos turi sklisti pasaulyje šitos žemės garsiai, teisingai, gražiai, taip kaip tai mūsų dvasia, o ne kažkieno kito. Ir šitas karas, ar tu pripažinsi ar nepripažinsi, nuo to niekas nesikeičia. Šitas karas vyksta visada be paliaubų. Nė vienos pėdos žemės niekam šitos negalima atiduoti, ne už ką.